sąnariai. Net patys medikai stebisi, kaip dažnai tenka pakeisti sąnarius gan jauno amžiaus žmonėms. Todėl šiuo siužetu mes norime priminti, kad saugoti sąnarius išties yra labai svarbu. Kalbėsime ne tik apie sąnarių ligas, bet ir apie tai, kaip stiprinti, kaip išsaugoti sąnarius, kad tų ligų iš vis būtų galima išvengti. Matome, kaip per didelė nepamatuota jėga tokiam mažam automobiliui jį tiesiog sulaužo akimirksniu. Panašūs procesai kasdien vyksta ir mūsų organizme, kai kalbame apie sąnarius. Kad suprasti, kas yra sąnarys, tai reikėtų įsivaizduoti, kaip yra realiai atrodo žmogaus kūnas. Tai yra tam tikrų svertų, atramų sistema ir tas atramas jungia jungtis. Tai va, sąnarys yra ta jungtis. Realiai, tai pati silpniausia vieta žmogaus organizmo toje jungtyje, jungtis tos, ir realiai tai didžiausia apkrovo gaunanti dalis. Žmogaus sąnarys turi pakeisti kryptį, jį veikia skirtingos jėgos kryptis, dėl to ta jungtis organizme yra pakankamai sustiprinta įvairiais raumenų grupėm, raumenų korsetais, ir sąnarys organizme atlaiko gana ilgai, vien dėl to, kad jisai taip gerai yra sustiprintas. Tačiau, jeigu žmonės gyvena ir nesaugotų sąnarių, tai tos jungtis ilgainiui, kaip ir silpna vieta, tiesiog sugenda. Sąnarių problemas gali lemti keletas veiksnių. Lemia keli variantai. Vienas yra tai, kokius genus mes atsinešam, ir yra sąnarių lygos, kurios prasideda jau vaikystėje. Tai dažniausiai yra reumatoidinis artritas, kurį lydi uždegimas, ir net sunku pasakyti, dėl ko tos lygos atsiranda. Ne viskas dar yra išaiškinta. Gydymas tų lygų taip pat yra sudėtingas. Kito ligų grupė yra, sakykime taip, ne visai uždegiminės kilmės, tai yra įvairios artrozės, kurios gali būti dėl traumos, dėl gyvenime per didelio svorio nešiotų, dėl viršsvorio. Didžioji dalis visuomenės kenčia dėl viršsvorio, kurie ta raumenų ir svertų sistema nepaneša jau. Ir tos jungtis pradeda taip pat irti. Savo sąnariais visgi reikėtų pasirūpinti ir profilaktiškai, kol jie dar netraška, neskauda ir leidžia mums džiaugtis kasdienybę. Reikėtų sportuoti, gyventi aktyvų gyvenimą, bet nesportuoti turbūt to agresyvaus sporto. Jeigu atkreipti dėmesį, kokia yra rytų medicina ir rytų mankštos, jos yra plastiškos. Sąnariai ten yra mankštinami, bet nedraskomi, neplėšomi. Ir tai yra tempimo pratimai, kurie labai svarbu, kad iš ryto, jeigu pastebėtumėt, kaip keliasi šunys, jie nešoka iš lovos ir nelekia iš savo guolio, kaip mes kartais šokam ir apkraunam tą patį stuburą, tuos pačius sąnarius, darom staigius judesius, labai agresyvius ir viską. Šuo atsikeldamas prasitampo, išsitiesia ir tada jisai jau juda. Tai lygiai taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kaip gyvena gyvūnai, galbūt tai yra iš tikrųjų teisinga. Deja, ne visada randame laiko mankštoms, o sąnariams pagalbos reikia. Tokiu atveju galite jiems padėti vartodami augalinės kilmės produktą Flexofitol, kurio pagrindinė veiklioji medžiaga – ciberžolė. Tai ypač veiksminga klinikiniais tyrimais patikrinta priemonė, kuri gali padėti kovojant su uždegimais, mažinant uždegimo plitimą. Flexofitol – tai efektyvus poveikis be pašalinių padarinių. Ypač svarbu tai, kad kurkuminas nedirgina skrandžio, atvirkščiai. Buvo atliktas dvigubai aklas klinikinis tyrimas, jame dalyvavo 60 pacientų besiskundžiančių skrandžio opa. Tyrimo rezultatai parodė, jog praėjus 6 savaitėms 52% pacientų pajuto pagerėjimą reguliariai vartodami 3 gramus kurkumino, o po 12 savaičių net 71% dalyvavusių pacientų jautėsi geriau. Flexofitol naujoji ciberžolės ekstrakto formulė atlieka tokias funkcijas. Ji padidina tirpumo lygį, bei padidina biologinį įsisavinimą palyginus su įprasta ciberžolės ekstrakto formulė. Maisto papildo nerekomenduojama vartoti nėštumą ir žindimo laikotarpiais. Jei vartojate tokius antikoaguliantus kaip kuraminas bei heparinas, dėl maisto papildo vartojimo pasitarkite su gydytoju. Maisto papildo nerekomenduojama vartoti, jei turite tulžies akmenis. Flexofitol galite įsigyti elektroninėje vaistinėje www.vaistas.lt bei visose gintarinėse ir Norfos vaistinėse.